Taigi, sveiki, visi mes visi ir šiandien, aš nukvėsim vėl prie Build Battle ir šį kartą darysim mes, realiai net nežinau ką, gal saldainį bandom. Žmonės nori zombi daryti, ta prasme, aš norėčiau daryti saldainį. Zombis, gerai, gal galim daryti zombi realiai. Žinokit, bandysiu daryti aš gana mažiuką zombi iš tiesų. Realiai net nežinau kaip iš tikrųjų galim daryti, bet bandysiu, bet tokį gana mažiuką. Gerai, kojas daugma aš pabiškį turiu, ta prasme, jau kojas galbūt, reikia aišku nepersistengti su jo aukščiu. Gerai, dabar reikia daryti maikę šito zombi, tarsi ne, pas mane bus toksai paprastu, kad šitų zombis bus, jis nebus nieko realiai įspūdingas labai. Gerai, žinokit, jau darau galvą, tarsi ne, galvas yra, jis aišku nėra labai jau, nėra jis tikslus, tarsi ne, zombi kopija, tai nebus tik zombi kopija. Bet aš bandysiu padaryti kai ką įdomesnio dar, tarsi ne, aš dar galvoju pridėti reikia kaulų blokus paprasčiausiai. Gerai, žinokit, turiu daugmaž tokias rankas, tarsi ne, jis atrodo gana iš sukrypi, bet ką jau padarysi. Dar jam reikia biškį spalvos, tokių duosim plėmų jam, kad jis nebūtų toks visiškai vienas spalvos. Nežinau kodėl realiai, bet tarsi vis tiek tai duoda kažkokį na, dizainą, duoda tokio biškį vaizdo. Duosim jam realiai akis, bet duosim jam šį kartą spalvotas, sakys, duosim tarsi tokias, ne tokias spalvotas, bet tarsi duosim tokias paprastas akis, nors realiai jis atrodo tai labai creepy. Tarsi, jisai žinokit, atrodo iš tiesų labai creepy jis atrodo, iš tiesų labai creepy jis atrodo. Tarsi, aš net nežinau, tarsi, kaip šitą apibūdinti dabar reikėtų. Gerai, liko man tik minutė vėliau, man realiai reikia dar bone, man reikia bone bloko. O, negalima. Negalima bloko, todėl kas yra blogai. Kadangi realiai aš ketinau dar, ta prasme, padaryti galbūt daugmaž su kaulu, ta prasme, kažką tai. Nors nežinau, kad čia tikrai nespėsiu padaryti nieko jau. Ta prasme, aš norėjau dar kažką su kaulais padaryti iš tiesų, bet norėjau, bet nelabai akivaizdžiai gaunasi. Jis toksai išsižiojo zombis, realiai jis toksai labai creepy iš tiesų yra, bet jau ką padarysi. Gerai, žinom, čia pirmas zombis yra degantis, žinokit, čia yra tikrai good buildas, čia labiau Hulkas iš tiesų. Mano zombis man toksai mech iš tiesų, bet toksai vis tiek įdomu, kas čia per didelis. LOL. Čia nėra zombis. Čia duosiu pufę, ar čia visiškai net nėra zombis. Tars, ne, čia varlė labiau. Čia zombis, pusiau zombis, jis galvą pametęs, jo kojos lenda iš kažkur tai, bet jis neturi kūno. Labai įdomiai. Čia zombis valgo kažką tai. Čia yra tikrai good buildas, čia yra tikrai good buildas. Gal kiek didoka galbūt, bet ką jau padarysi? Wow, čia yra ne, čia yra tikrai poop. Čia yra slime blokai. Čia atrodo, net nežinau kas, bet čia nėra zombiai. Čia toli gražu, zombiai. Gerai, čia turim paprastus, iš tiesų buildus keli zombius, bet čia yra žiauri cool. Čia čivelis bėga, hebra, čia yra epic. Čia dar, jau būt netoli iš tų legendary, bet čia dar epic iš tiesų yra. Čia, okei, duosiu realiai, bet ten, tas buildas man kol kas labiausiai patiko. Žinokit, aš manau, kad nusipelnė laimėti tas buildas, kuris ką tik buvo prieš šitą nusipelnė. Tai yra mano buildas, didelis creepy zombis, toks, jis toks labai derpinis zombis realiai. Aš net nežinau, kodėl jis toks biškį derpinis. Report? Mane kažkas pareportino, kokią velnią mane pareportino. Ta prasme, gerai, čia iš tiesų poop. Bet kodėl mane ten pareportino, žinokit, aš neįsivaizduoju. Ta prasme, kuo ten blogas buvo, tai no idea. Čia yra good, čia yra tikrai good buildas, šitas, man šitas toksai fainukas, fainas toksai. Galva biškį švytomiai, bet... Gerai, čia nėra buildas. Čia nėra buildas šitoj vietoj. Ką turim čia? Čia yra labai cute šitų zombiukas toksai. Aš duosiu čia tikrai good. Čia yra toks labai cute. Realiai pas mane nesigavo cute visiškai, pas mane gavos toks meh. Bet... Čia yra ranka. Hebra, čia yra tikrai good. Čia ranka lenda iš kapo. Čia galėjus geriau padaryti, aišku, jis galėjus daryti geriau... Laimėjo šitas, jo, mano tik 7 vietą. Nežinau, aš tinku 7 vietą, bet kad laimėjo šitas, tikrai sutinku iš tiesų. Šitas tikrai labai geras buildas, tikrai žinau, kad iš tiesų sutinku. Na, ką turim dabar? Turim Scarecrow, wow, čia būtų įdomi tema ir realiai šita, bet dabar ką turim taip Cauldron, Vampyrą, Zombie, jau Zombie buvo ir Mumija. Mumija būtų irgi visai realiai dar įdomi tema. Bet laimėjo tikriausiai Scarecrow. Gerai, laimėjo Scarecrow, gerai, tvarkoj. Žinau, kad reikia nepersistengti per daug iš tiesų tuo Scarecrow, bet aišku, reikia padaryti iš tiesų ir normaliai, tai bandysim. Gerai, šiokį tokį jau pradžią jau turiu kaip šitą, tarsi kažkas galbūt gausis, bet... Aišku, dar reikia, man reikia skubėti iš tiesų ir žiūrėti, kas gausis, aišku, bet aš kol kas net nežinau, ką aš realiai darau. Gerai, dabar galima daryti jam daryti šitų maikę. Galvoju geltoną, nežinau, kaip gausis geltoną iš tiesų, bet bandysiu. Gerai, žinokit, mums šitas daiktas bus toksai gana mech iš tiesų, bet tuo pačiu galbūt bus ir toks, nežinau, neblogas. Aš nežinau, kaip čia gausis man šitas dalykas. Gerai, kol kas jau turim normaliai šitų Scarecrow. Jau turėsim daryti mes į didelį šienaveidį iš tiesų, tokį didelį... Veidą iš šieno paprasčiausiai, aš nesuiras ar čia gražiai gausis iš tiesų, bet tikiuosi, kad gausis čia gražiai. Ir kokią nors didelę kepurę galime padaryti dar iš tiesų, bet
Aš dažnai čia dar padekoruoti jau norėčiau labai rūbus dar. Nes, ta prasme, čia pasi labai kol kas paprasti rūbai. Gerai, čia tokia kepurė, tokia mech iš tiesų yra, bet ką jau padarysi. Gerai, žinai, kad aš jam galbūt duosiu biškį 3D labiau dar. Ta prasme, kadangi why not iš tiesų. Ir aš to noriu, kad jis būtų biškį toks painesnis kažkuo tai. What? Ne! Ten toks geras buildas buvo! O! Gerai, nežinau kas čia buvo, bet man buvo pakrešinę. Dar mane jau išmetė iš serverio ir aš ką tik pradėjau labai daug laiko per šitą dalyką. Neįsivaizduoju, kas čia ką tik buvo, bet mane išmetė iš serverio. Gerai, bandau žinokit padėti porą sėklų, nors ne, aš nesu tikras kaip čia gausis dabar, bet aš kažką tai bandau padaryti iš tiesų. Bandau padaryti kažką, kas nelabai gaunasi. Akivaizdžiai, bet reikia dabar bone mealo. Aš labai daug laiko praradau, nes pas mane buvo į kambarį įėję, realiai, ir, na, trukdė. Dabar pas mane buvo kambarį įėję ir nieks nieko ir kalba ir trukdo ir filmuoti, dar aišku mane buvo iškikinę kame esmė. Tai dabar bandau padaryti kažką tai įdomesnio. Aš bandysiu spėti šitą dalyką. Nelabai spėjau realiai, bet... Oba. Gerai, pralošiau. Pralošiau. Jep. Hebra, čia yra tikrai legendary buildas. Aš ką tik pralošiau. Čia yra indeed legendary buildas. Gerai. Dabar pamačiau iš tiesų, kaip atrodo tikras legendary buildas. Turėjau idėją gal panašią, ten padarė žymiai geriau negu aš padariau. Čia yra panašiau, ką aš jau padariau realiai, bet čia yra iš tiesų good. Ok, bet ten realiai legendary man pamatyti yra iš tiesų gana retas dalykas. Čia yra žmogus su dideliu hei kostiumu. Čia galbūt yra ok. Čia yra įdomus. Čia yra labai įdomus. Čia yra tikrai good. Žinokit, aš jau matau, kad aš jau tikrai pralošiu, ta prasme, bet ką jau padarysi. Bet still, bent jau bandžiau, a ne? Tiesiog pastajai labai geras, na, tarp žmonių labai geras žmogus, kuris atrodo gerai. Ir čia yra mano, čia aišku, šitas yra toks mano mech, šitas yra žiauriai. Yra jis žiauriai mech, va gaunu tikrai pup, ta prasme, nusipelniau manau. Ta prasme, aš tik jau matau, kad pralošiu, jis, tai net žiauru, ta prasme, žiauru. Čia yra tikrai good. Čia yra ok, čia yra ne good. Nu gal, žinokit, duosiu visgi good. Ir laimėjau vėl 7 vietą. Žinokit, čia iš tiesų yra legendary, čia tikrai buvo tikrai legendary. Gerai turint trečią buildą jau dabar ir yra dantų pastavo magija. Means what? Didelis, nu davai, bandom, ta prasme, čia yra tas tokia didelė, kaip pupelių, ten tas augalas labai didelis tiesiog yra ir tiek. Hebra, aš turiu idėją, ką daryti, yra ten ta pasaka, šiuo ten, kur lipo į debesį, ten su to pupelių augalu. Tai aš daugmaž kažką tokio noriu daryti dabar, ta prasme, nesu tikras kaip tai gausis iš tiesų, bet bandau, bent jau, ne? Bent jau bandau. Reikia čia kažkur debesis, žinai, tu reikia kiek eina į aukštį padaryti. Oba, aš jau čia esu realiai labai stipriai per aukštai iš tiesų. Man reikia, žinai, atsigauti, prasme, jau laimėjau 2x7 vietą. 2x6 ir 2x7 iš tiesų, tai realiai biškai ne kažką yra, kad tokioj vietoj vis esu. Gerai, debesį kaip ir padariau, dabar tiesiog reikia daryti patį augalą, nes aš jau tai aš didžiai dabar laiko dalį sutelkiau į debesį, nors visai ne į tą reikėjo sutelkti labumumą visą laiką. Gerai, aš čia kažką bandau dar sandaryti, aišku, bet kol kas visiškai nesigauna, bet bandau. Man reikia padaryti labai aukštą tokį augalą paprasčiausiai, kuris yra toks vinguriuojantis, ta prasme, ir žiūrėti, tikėtis, kad jis gausis. Žinai, kad padarysiu mažiuką namuką dar paprasčiausiai. Ta prasme, kaip pavyzdžiui tiesiog. Ta prasme, ant kiek yra čia didelis, taip aš tą papelinį kiek yra didelė. Reikia, aišku, dar stairsų pridėti paprasčiausiai. Nes turės, ar čia man dabar iš tų gražiai gausis, labai abejoju, ypač kai nemoku aš tos stairsus gražiai padaryti. Yra liko kiek sekundžių, man reikia dar labai daug išbumylinti. Yra liko 9 sekundės, realiai. Ta prasme, man dabar reikia Bone mealinti kai reikalui. Wow, liko porą sekundžių. Nežinau ar spėjau. Gerai, kas čia yra? Legendary, nope, čia yra super poop. Nematau, kodėl turėtų čia legendary, ta prasme, čia tikrai yra super poop. Aš ten bandžiau padaryti kažką panašaus, bet akivaizdžiai nelabai gavosi. Na, čia su yra papelių augalas, taip, čia yra ok. Na, dėžkai, ne visai, aš nežinau realiai, čia tikrai papelių augalas, bet atrodo. Čia yra, nežinau kas, bet čia yra pup. Ta prasme, čia tikrai nėra kažkas labai įspūdingo, ne, čia tiesiog didelis rutulys. Gerai, man atrodo, vėl pralošiau, nes va čia tai yra iš tų tikras buildas. Čia yra iš tų epic buildas. Kažką tokio aš irgi iš tų pat norėjau, kažką panašaus jau norėjau. Čia yra gėlė. Ok. Čia yra gėlė. Ta prasme, čia yra mano paleidėjas, man tas debesis aišku baisiai nepatinka, bet ką padarysi? Jis man šitų baisiai nepatinka, kaip ten įsigavosi. Čia yra paprasčiausias namukas, į kurį žmonės nėjo užsidarė. Žmonės paturėjo, čia yra same idėja, tik žymiai geriau padaryta.
Gerai, duosiu irgi epic, nes čia yra žymiai geriau padaryta negu mano. Man tiesiog šiandien nesistato akivaizdžiai. Aš net tiesiog šiandien man statyti visiškai nesigauna, nu visiškai. Gerai, čia visi žymiai daro geriau negu aš, nu bet žymiai padaro geriau negu aš. Tai kas yra? Tai yra didelė pabaisa, čia yra tikrai super puf. Aš ne, čia nematau realiai, kodėl čia yra šitas. Visiškai nematau, kas čia yra. Čia irgi yra į debesį lenantis. Čia yra good, pagal mane. Čia yra tikrai good. Šitą aš vėl pralašiau, realiai ironiškai gaučiau vėl 7 vietą. Būtų, jis būtų žiauru. Čia yra grintas. Čia ne tas pats, bet čia yra dar geriau negu aš padariau. Hebra irgi yra epic buildas. Čia yra iš tų epic buildas. Tai yra labai geras buildas. Ką turim čia? Turim villagerį viršūnį. Čia yra good. Čia yra good. Dabar asmen, čia nėra dar epic. Ir aš laimėjau antrą vietą įtartinai. Nu, antrą ir antrą, mes turim, arba antrą, nu, mes dalinamės antrą vietą. Įdomiai. Bet kad čia pirma, ne, pritariu. Na, hebra, žinokit, šiam kartui buvo kaip ir viskas. Ta prasme, žinokit, na, užėmiau septintą ir antrą vietas. Pirmas, žinokit, nemanau, kad nusipelniau. Antroji gal, antroji, kur buvo skerkarų, tai legendary tikrai buvo vertas laimėtis, buvo realiai žiauriai nesveikas buildas. O trečiam užėmėm antrą vietą, kas buvo. Realiai nenusipelniau tris vietų, tas antros, ta prasme, aš tikrai būčiau kaip penktoj, nes ta prasme, ten buvo žymiai geresnis negu mano, bet, na, nežinau, ką manot jūs realiai pasakyti komentarų skiltyje, o šiam kartu, žinokit, buvo tikrai viskas, tik žinokit, žiūrėt, nu, jis yra, viso gero.